Gerai. Pralaukit iš kiek. Labas vakaras visi. Labas vakaras, mėly žiūrovai. Reikia būti mandagiu, reikia būti kultūringu, inteligentišku, išsilavinusiu. Reikia parodyti kokį sertifikatą ar diplomą. Tik tada bus mane verta klausytis. Ko tik aš negirdėjau gyvenimo kelyje. Bet čia ne apie tai. Labas draugai, labas visiems. Tiekit pliusiuką, kaip visada, parodykit savo aktyvumą. Šiandien pas mus gyvenimiška tema ir santykiai, kaip nebūtų keista, bet to pačiu ir manau, kad tikrai tai įrodymas, kad viskas, ką mes turime savo gyvenime, yra santykis, santykis su savimi, santykis su kitais. Todėl geras. Čia Simonas rašo, vakar laimėjo jūsų dovaną, po pirmų dviejų paskaitų jau stogas pavažiavo. Simona, laikykis, mes su tavimi. Ne, iš tikrųjų, viskas adekvatu, tiesiog tas adekvatumas. Aš šiandien, tarp kitko, nuo jo ir pradėsiu nuo tų santykių. Vat, kodėl, kodėl mokymai ne visiems, pasakysiu, kodėl ne visiems. Taigi, ačiū Simona iš tokio atsiliepimo. Man beje patinka, kai jūs sakote, kad tikrai laužo galvą arba tarakonai maištauja prieš tam, tarkim, ką aš kalbu. Tai yra smagu, fainai. Reiškia, jūs atvirini, jūs daleidžiat, kad jūs buvot neteisius. Tuo pačiu aš niekada nelaikau save teisiu. Tiesiog dalinuosi, siūlau ir taip toliau. Gerai, okei, ačiū visiems. Ir Giedrė sako, kad žavus, jo žmona man irgi tą patį sako. Tai todėl gerai, ačiū visiems. Taigi, okei, aš kol kas jūsų komentaro neskaitysiu. Iš jūsų man reikia kaip visada, nes šiandien vėl pralaimėsim. Turmeni, jūs laimėsite, man daug geriau skamba, kai aš pralaimė, ne? Šiandien mes ten išdalinsim. Nenoriu aš nieko dalinti, aš noriu, kad jūs gautumėt, kad jūs laimėtumėt, turėtumėt. Taigi, jūsų aktyvumas, jūsų dalyvavimas, jūsų pasidalinimai, jūsų laikai, tai yra šansas gauti mokymą. Šiandien bus įdomus mokymai. Virginijau, mes man į Skype'ą kažkurę iš vieną, šiek tiek su trumpo prašymu. Bus be abejo mokymai apie santykius pagal šios laidos temą. Taigi, pirmin, šiandien tema aktuali, kaip kalbėti su vyru ar žmona, kad jie nepriimtų. Aha, Skype'as, kurį sekundę, man čia sako, kad aš įsijungčiau. Aha, gerai, tai bet aš žinok, nematau nieko, ką man va dabar pasijungiu. Kodėl taip yra? Kažkas tas naujas Skype'as, jisai kažkaip keistai veikia. Kol adaptuojasi. Okay. Gerai. Gerai. Mhm. Taigi, atsiprašau, junkitės, dalinkitės. Žinau, kad labai daug naujų žmonių, kurie pirmą kartą mane mato. Jie be abejo iš karto turi nuomonę, kas aš. Kažkam kunigas, kažkam pasakorius, kažkam dar kažkoks. Tai yra pagal jų gyvenimo patirtį, jie ir įsivaizduoja, kad kažkas yra, kas yra. Be abejo, jūs galite apie mane paskaityti, ką aš darau, ką aš veikiu, nuėję į mano puslapį www.jocirnis.lt, komandai dėkit mano puslapį, ten kažkiek yra informacijos nedaug apie mane. Taip pat galite nuėti į mano YouTube kanalą ir pažiūrėti, apie ką aš kalbu, kokias tai temos. Tos temos yra saviugda, tai yra santykiai, tai yra verslas, visas tai, kas padaro mus laimingus, kas padeda mums augti, tobulėti, pasiekti tų tikslų, kurių mes norim pasiekti. Todėl aš esu Evgenijus, aš esu čia ir aš atsakinėju jūsų klausimus. Taigi, eina prie laidos. Kaip kalbėti su savo artimais, kad jie nepriimtų kaip priekaištų, kaip bendrauti. Pirmiausia, noriu pradėti nuo to, kas ir vat, buvau užsiminęs, kad mokymai yra ne visiems, nes žmonės dažniausia nenori nieko išgirsti, nenori išgirsti nieko, kas neatitinka jų sampratą. Kas netitinka to, ko jie nori. Nesvarbu galbūt, kad jie nori to, kas sužalos jūs ateityje. Nesvarbu, kad tai, ko jie tiki, jūs įtikinimą, jų gyvenimo modeliai, programos, kenkia jiems. Bet jie vis tiek nenori nieko išgirsti, kas pagerintų jų gyvenimą. Yra daug labai tokių žmonių. Labai lengva ten kaltinti kitus ir taip toliau, bet jeigu jūs žiūrite mane, aš tikiuosi jūs tie žmonės, kurie prisima atsakomybę už savo likimą, už savo gyvenimą. Kas dar didesni žmonės prisijėmė už savo šeimą, už savo vaikus, už savo antrą pusę, kažkokią tai atsakomybę, kurią turit prisijimti.
Kažkas dar prisijimo atsakomybę už savo įmonės darbuotojus, ne, už komandą savo, ar net galbūt už kažkokį tai regioną, rajoną, ar kažkas tai net šalį. Tai yra atsakomybė. Todėl pirmiausia, mes turim suprasti, ir kodėl man retai, kad aš randu adekvačius mokymus, turim suprasti, kad mes esame, kas esame. Tai yra A taškas, iš kurio mes galim pradėti judėti į priekį, sakykime, į viršų. Ką tai reiškia? Duosiu jums paprastą pavyzdį. Daug kas dabar veda mokymus. Nu, vis didės tas skaičių žmonių. Bet jie, pirmas dalykas, jeigu jie kalbės ne tai, kas žmonėms patinka, žmonės pas juos nesimokins. Nes dauguma, tai statistika, nori išgirsti, ką nori. Jeigu tu sakai tai kažką, kas jam nepriimtina, jis negali argumentuoti, kad aš klystu ir taip toliau, kaip pas, pavyzdžiui. Jis sakys, tai yra nesąmonė. Tu ten nusišneki. Bet jeigu paklausti, kame nesąmonė ir ką aš nusišneku, jis negali sureakti normalaus sakinio, ne, arba pagrįsti savo žodžius. Todėl, kad tai nėra diskusija, tai nėra kažkoks tai bendravimas. Tiesiog tai yra, nu, suprantama, jis blokuoja, jis nenori. Todėl, jeigu tu nori būti super fainu lektoriumi, populiariu ir greitai išaukti per pusmetį arba per metus, tau reikia kalbėti tai, kas žmonėm patinka. Tai yra, nu, pavyzdžiui, santykiai. Surinkti moteriškų auditorijų, sakyti, kokie vyrai visi niekšai, keulės ir taip toliau, o jūs fainos, nustabės, tai vertos daug daugiau. Moteris eis į tokį seminarą, bet jeigu pasakyti, kad tu esi pati atsakinga už tai, kad kas atsitiko su tavo gyvenimu, kad ten paliko vyras arba tave nevertina, kad tu neprižiūri savo kūną, protą, išmintį, grožį, taip toliau, tai čia ar aš dar kalta? Niekas neįsi tokius paskaitas. Taip pat ir vyrai, jeigu jie nueis, tą patį išgirs. Jo? Ta patį, jūs kieti, jūs vyrai, visko sakėjai, nugalėk, dominuok, tai tokiais. Bet jūs sakys, tu lohas, tau reikia vyriškumą augdyti, tai kas tu tada? Ką tu veikiai visą gyvenimą? Kokio tau reikia supratimo? Kokios tau reikia paramos, verslėra iš moters pusės? Koks tu vyras, jeigu tau to reikia? Eini, nugalėjai ir viskas. Tau reikia kas skatinti vyriškumą? Kokį vyriškumą? Suprantat? Kas eisi tokius? Neis. Vat štai, kur yra problema ir kodėl mūsų mokymai gali niekur netvesti. Todėl, kad ten mes nuėjame paklausyti tą, ką mes norim. Tai kaip žinot, nuėti į kiną, fantastinį, įkėtės ten fantastinių vaizdų. Da, kai vaizdų. Arba nuėti į koncertą, ja, ir paklausyti to, ko jūs norit paklausyti. Čia tinka. Bet mokymai laužo protą. Mokymai greuna jūsų seną pasaulį. Mokymai turi jūs nužudyti. Tą seną nužudyti. Kitą jūs gimtumėt naujas. Nes ten, kur jūs esate, jūs viską žinot, jūs viską turit, jūs viską jau pasiekit. Ir tam, kad išeiti į kitą lygį, santykių, sveikatos, finansinio, reikia viską tą sulaužyti, reikia atsisakyti. Tai skamba labai paprastai ir gyvenime taip yra. Jūs negalit važinėdami su, nežinau, Volkswagenu jaustis kaip Mercedes. Jūs negalit, jūs reikia parduoti, sulaužyti, susprogdinti tą Passat ar ten Volkswagen ar ten kažkokią automobilį ir nusipirkti Mercedes. Kitaip negali būti. Jūs negalite gyvendami vieno kambario bute jaustis kaip rūmuose. Jums teks to būtą parduoti, iškeisti. Čia aišku. Bet taip pat aišku ir mūsų žinios. Mūsų samprata gyvenimo. Mūsų gyvenimiškas suvokimas, mūsų gyvenimiškai išmintis, ją taip pat reikia palikti. Tokia tai, ką jūs žinote, kas yra geras, blogas, teisingas, neteisingas, tai yra ta, ką jūs suprantat, kur jūs esat. Štai kas įdomu. Suprantat? Todėl principas, kurį jūs turit visi labai aiškiai suvokti, kurį aš suvokiau dėja, nu, dėja vėlai, bet labai džiugiuosi, kad bent jau suvokiau, kad mokymai neturi būti malonus. Mokymai neturi būti faini. Mokymai turi duoti rezultatą. Mokymai turi transformuoti. Mokymai turi nužudyti. Gerai prasme. Nužudyti jūs seną. Todėl aš vedu prie to, ką aš noriu pasakyti. Labai svarbu. Ir aš pastebiu, kad mokymai dažniausiai yra tokie. Jūs nuėjate ten ir klausot visokias gražias istorijas, kažkokias tokias patarimus. Ai, nu, žinot, moteris tokios, jas vėloja. Jos tokios, žinot, nori, kad mes skaitytume mintys, jos tokios, žinot, kaip tyli. Jūs nori to ar ano. A kas su moterim negerai? Nu, aš dabar įmuot moteris. Kas negerai su jumis? Brangiai jos mano. Kas nemokat kalbėti? Jūs nemokat komunikuoti? Jūs nenorit to lavinti savyje, stiprybės, ryšto, drąsos, kurį reikia šiame gyvenime? Jūs nenorit turėti išmintį? Grožį. Norit? Bet tam reikės keistis, tam reikės dirbti, tam reikės prisimti atsakomybę. O daug maloniau
reikalauti iš vyro, laikyti visokios samoningumo mokyklėlės, sakyti, ką tu ir taip nuostabi, tu super, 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 utiutiutiu, tu gėlytė. O vyras voločius niekšas, nieko surasi savo princą. Parodykit, ką nuvedė ilgalaikiai perspektyvai, ne dabar, ne tas įsivaizdavimas, nes taip, gali moteris atrodyti kaip karalienė, bet nebūt ją. Taip pat į vyrus pasakysiu, kur jūs einat, ką jūs darot, kaip jūs lavinat savo išmintį, kaip mokat komunikuoti, suprasti iš tikrųjų tą pačią moterį, ar jūs mokat bendrauti su vaikais, ugdyti jos teisingai, ar būnant despotu, ar numetat pinigus, sako, aš to pripirkau į padų. Kas jums yra, kodėl jūs negalite suprasti? Kodėl jūs negalite suprasti, kad moteris ne vyras? Jūs negalite reikalauti iš jų to pačios logikos, to pačio ryšto. Jūs negalite reikalauti jos taip pat neabejoti ir būti tokio pačio kaip jūs. Jo, užsispyrusiu. Irgi taip pat, kas su jumis negerai. Todėl mokymai ant kiek jie yra naudingi, ant kiek jie yra pavojingi. Nes jie vis tik tai mus keičia. Ir kuo daugiau mes įtikim, kuo mes daugiau iškeliame autoritetą, kuo mes daugiau fanatiškai įtikim ir elgiamės, tuo didesnį efektą mums tie mokymai duoda. Tos žinios, ta informacija. Bet dabar kaip žinoti, ar jie veikia taip, kaip turi veikti. Labai lengva pasakyti man yra, kad tai yra asmeninis progresas. Bet matot, vėlgi, jeigu aš įsivaizduoju, kad asmeninis progresas mano, kai aš nieko nedarau ir viską turiu, tada yra visiškai ne, kitai. Jį sunku matuoti. Bet lengva, jeigu jūs padarysite savo kažkokios tokios algoritmus matavimo, ne, kažkokios tai tokias priemonės. Kas tai yra priemonės? Tarkim, aš augu kaip asmenybė, progresuoju kaip asmenybė, bet pas mane progresuoja ir viskas, kas mane supa. Deja, tai ir tai būna. Pas mus kaip tik sako, oi, man daug nereikia. Aš anksčiau labai daug dirbu, turėjau keletą verslų, išlaikiau 100 žmonių, kūrėjau, dariau, keičiau šį pasaulį, dariau gražesnių, turėjau, nežinau, restoranus, turėjau, nežinau, dirbtuvės, turėjau servizus, bet dabar man nieko nereikia. Aš valgo ryžius, medituoju. Štai tikra palaima. Ar jums tai panašu, kad šitas žmogus progresuoja ir, kaip sakau, instrumentą, ar progresuoja jo esanti aplinka? Ne. Todėl jums patiems spręsti, kaip jūs vertinsit savo progresą, augimą, bet būkit labai budrus. Nes mes labai greit galime įti iliuzijas, kad aš ten pasidariu ramesnis, bet gal aš turėčiau būti kaip tik aršesnis, kad tai veikti gyvenimiškus visokius iššūkius, ne? Gal atviršiai kažkas sakys, aš dabar nieko nebejau. Bet galbūt reikia iš tikrųjų būti ramesniu ir mokėti išlaukti. Pavyzdžiui, jeigu jūs dirbat su akcijom kokiam, ne, arba su fondo rinka. Tai va, todėl svarbiausia yra sugebėti matuoti. Bet visgi, aš manau, ir čia irgi labai tinka prie santykių, bet santykių su savimi. Principas koksai, kad du dalykai yra, kurie mums iš tikrųjų duoti, tai yra laisvė daryti, ką nori, ir galimybė būti laimingu. Štai viskas. Viskas kita, tiesiog jau čia kaip žmogus išmano. Ok, pažiūrėsiu jūsų komentarų, iš jūsų pasidalinti ir paspausti laiką, un laiką, širdutę, ką tik norite. Nes rinksim šiandien vėlgi, kokia vertė? 99 eurai vertės dovana, ne tokia, kokia buvo vakar, užvakar, todėl jūs turit galimybę ją gauti. Tas, kas aktyvus. Ok. O, kaip tik parašiau, aš pats, koks protingas, matai, rašau ir viską. Evaldas rašo, žmogus tiesiog suprato, kad ne babkė svarbiausia. Evaldai. Nėra svarbiausio dalyko. Nėra ir nebuvo, niekada nebus. Sakykite, ar tas žmogus, kuris manė, kad babkė svarbiausia, ką jis neteko, jis gi ir valgė, ir darė, ir bendravo, ir komunikavo, taip toliau. Tiesiog viskas yra svarbu. Ir tos pačios babkės. Principas koksai, kad jūs galite paaukoti viską dėl pinigų, arba viską dėl šeimos, arba viską dėl savęs, arba viską dėl sporto. Štai kur problema, disbalansas. Turiu, aš sakau, matuoti reikia visumą. Nes dažnai būna taip, aš toks protingas, aš toks išmintingas, aš toks šviesus, bet aplinkų kažkaip labai tamsu ir niru. Tai nekoks tu nešviesus, ir nekoks tu neprotingas, neišmintingas. Nes turi takoti ir savo aplinką. Tai yra rodiklis, kad viskas pas tave gerai. Todėl, taip, gali būti, aš manau, kad iš viso, jeigu mes pastatom kažką svarbiausia, tai yra jo problema. Kažkas pasako, šeima svarbiausia, problema bus.
neturės ką valgyti, bus prasta sveikata ir taip toliau. Kažkas sako svarbiausia, sąmoningumas ir bus problema. Kažkas sako svarbiausia, biznis, pinigai, bus problema, balansas turi būti. Viskas svarbu. Domantas klausia per kriptovaliutą, čia pirmadienio, antradienio dienos tema. Taip. Liudas klausia, kaip persilauš savąją galvą, turbūt tikriausia. Po truputuką lengvai, po truputuką. Teisingi žmonės, teisinga aplinka, stengtis klausyti didesnių už jų žmonės, kurie jums autoritetai, kurie yra pasiekę tai, ką jūs norit pasiekti, kurie atrodo, sakykime, nu kaip jūs norit atrodyti, gyvena, kaip jūs norit gyventi. Po truputuką persilauš. Ir taip. Čia Monika klausia, kodėl visur visada vyksta mainai tikriausiai. Uh-huh. Ai, tu man mesti, ne? O, labai gerai, visio super. Uh-huh. Taip, gerai. Čia turbūt, kodėl visur visada vyksta... Dar rašykit man ir vardą, kad aš galėčiau kreiptis, kad suprastų žmogus, kad jam atsakinėjau. Nu, nes ne visi gal prisimena. Taigi, kodėl mainai vyksta? Labai gerai, kad tas yra pastebėta, nes be mainų nieko neįmanoma. Todėl yra problema didelė, kai žmogus to nesuvokia ir jam atrodo, kad jis gavo ir gali gauti nemokamai, nieko nėra nemokamai. Čia galbūt ketvirtadienio laidos mano tema, ta ezoterika, kad galvoju, žmogus gavau nemokamai kažką, jūs vis tiek sumokėsit. Vis tiek sumokėsit. Ir kai jūs nekontroliuojate tą mokestį, tai yra, jūs sakot, nori šito, šitas kainuoja 100 eurų, aš duodu 100 eurų, gaunu. Viskas ok. Jo? Viskas ok. Tas mokėjimas jis nebūtinai piniginis. Tai gali būti įvairus. Bet faktas, kad visada viskom yra kaina. Ir kai nebūtų apmaudų. Aš nežinau, iš kur pas mus įskėpėte taip, kad geri dalykai turi būti nemokami. Aš girdėjęs tokių dalykų kaip, oi, tikras dvasingumas nemokamas. Susivaizduojat, kam čia naudinga? Tam, kas gauna, be abejo. Tas, kas gauna našaram, nieko nedarant. Labai keista, ne? Bet mes su tokia girdėjom, kad tikras dvasingumas nemokamas. Tai aišku, tada žmogus tas turi nueiti kažkur, kažkaip prisidėti pinigus. Išgyvent, valgyt, maitinti, rašinėti jums ten YouTube ar ten knygas rašyti, a jūs nemokamai gauna. Mistika. Toliau, verslininkas niekada nesipalaidoja. Žmogus iš esmės niekada nesipalaidoja. Ir, nu, nebent mėgant, ne ar sugeba kažkur pamedituoti, ar kažkaip atsipalaiduoti plaukiant, nežinau, žiūrint jūrą ar dar kažkur. Todėl žmogus iš principo neturi atsipalaiduoti. Žinote, kad žmogus geriausia, kad jis eina, juda ir taip toliau. Jam neskirta mėgoti, jam neskirta sėdėti, jam reikia judėti. Čia net prigimtis tokia, net kūnas taip suformuotas. Ir taip pat pas mus visą laiką yra norai, visą laiką energija. Todėl kaip tu gali atsipalaiduoti, kai pas jūs visada yra tūkstančiai norų. Įvairių dalykų. Įvairių dalykų. Tai reiškia, mes niekada neatsipalaiduojam. Bet iš kur ir kodėl tai atrodo kaip problema, kad verslininkas neatsipalaiduoja? Ne, tai yra žmogus, kuris sutiko su savo dideliais norais. Yra daugybė žmonių, kurie nesutinka su savo dideliais norais. Jie sako, nereikia, ai kam. Vat kaip tik šiandien kalbėjom, irgi buvom jokingai, sako, kodėl žmonės, pavyzdžiui, jeigu jums sakai, nusipirk kokį Porsche, kaip jūs pasiteisina savo, kad jam nereikia jo. Ir mes jokiamas ir pasiteisime labai įdomus. Oi, tai čia jis daug ryja. Sako, tu iš kur žinai, kiek jis ryja? Kiek? 30. Nu, nes žmogus net iš jūsų niekada to nebandės. O remontas kainuoja? Kodėl tu galvoji, kad remontas kainuoja? Nu, tai žinai, kad detalės, bet jis niekada neturėjo. Porsche kaip tik nelūžta. Aš pats atvažinėjau 100 000, nebuvo ne vieno gedimo. Pats, tai yra, ne šiaip savo, ne? Prieš paskutinę mašiną turėjau. Ir ten paskui, oi, kas kokia kainuoja. Ir prasideda, apibražys, pavydės. Kokiu tik pasiteisiu, nesugalvoju, tik tai, kad neturėt ko nori. Tai vat verslininkas, tas žmogus, kuris suprato, kad jisai negali savo varžyti ir jis nori labai daug. Jis nori duoti, jis nori daryti, jis nori kurti, jis nori užsidirbti, nori rizikuoti, prisijama tą riziką. Todėl mes visi neramus, mes visi vo taip gyvenam. Tiesiog reikia tą pripažinti. Ar tas žmogus, kuris skaičiuoja centus, ar jisai ramus, palyginus su verslininku? Nu nežinau, važiuoju, aš ne, kas norėtų grįžti ten. Tai ką, bomželis ramus, jis mažiau turi streso? Žinot, jeigu pinigai būtų blogis, tai visi bomžai būtų laimingiausi pasaulyje žmonės. Bet taip nėra. Todėl čia santykis su pinigais yra problema.
santykius su pinigais ir santykius su savimi kaip žmogumi. O čia, kodėl aš nenešiu vestuvinio žiedo, nes nenoriu, draugai, nenoriu. Vyras dažnai nueina kraštutinumus, čia mano problema, ne tai pasakau, ar čia su vyrais tai būna. Jau čia geras klausimas iš tikrųjų. Gerai, čia reikia plačiai atsakyti. Plačiai atsakyti. Draugai, pirmiausia, turim įsivaduoti iš tokių bazinių tokių dalykų, kaip, pavyzdžiui, santykiai tai yra darbas. Neįkite į tos santykius, kurie jums bus darbas. Santykiuose reikia stengtis dėti pastangas. Neįkite į tos santykius ir reikia dėti pastangas. Santykiai yra skirti džiaugtis. Pasakysiu, ką yra santykiai ir kada jie baigėsi ir kada prasideda. Santykiai prasideda tada, kada jūs sutinka žmogų, kuris jumise sugeneruoja norą. Noriu susitikti, noriu pasiūlyti kavos išgerti. Nu, aš iš vyriškos pozicijos kalbu. O moteris sako, nu, su šitu nueisiu į kiną, nu, su šitam duosiu bučkį. Tai yra, kad jūs norite, nes yra milijonai gražesnių, fainesnių, bet jūs neturit tam energijos. Tai yra, neturit noro. Nes noriu, tai yra energija. Logiškai. Kada baigysi meilė, kada nebėra energijos, jūs žiūrit ir nieko nejaučiat, ir jūs nenorit nieko daryti dėl to žmogaus. Tai va štai, kas yra atsakymas į tai, ten, ar reikia stengtis, ar reikia nesistengti, yra baziniai dalykai. Jeigu nėra energijos, tai reiškia, kitas žmogus, nu, negeneravo, nedavė mainų atgal jums, jo, nesistengė, ir pas jūs va, ta meilė pasibaigė. Čia yra toks bazinis dalykas. Štai, kas yra, noriu, nenoriu. Aš tavęs nebemyliu, tai yra, negaunu iš tavęs daugiau emocinių, ne, užtaisų ir nieko nenori daryti dėl tavęs. Štai paprasta. Taip, jeigu tokie santykiai pas jūs, tai yra dabar skurdu girdėti, ką dabar daryti, taip toliau. Aš konstatuoju faktą. Toliau, koks ten klausimas buvo? Vyras dažnai nueina kraštutinumus. Kraštutinumus palyginus su kom? Su Donaldu Trumpu ar su ko nors dar kitų, ko nors ten be galo buvo pedantiškas ir taip toliau. Pažiūrėkite savo telefoną. Pažiūrėkite savo telefoną. Ar jis jums patinka? Paimkite ranką telefoną ir pažiūrėkite. Ir kaip manote, koks žmogus jį padarė? Pas jūsų telefonas yra nedidelis, su dideliu ekranu, puikia kamera, ten internetu, kameros turbūt 2 arba 3, ten ir diktofonai, ir internetas, ir visko. Ir jeigu žmogus, kuris kūrė jūsų telefoną, ar tai Apple, ar tai Samsung, ar tai Nokia, ar dar HTC koks nors, jeigu jis nebūtų kraštutinumų žmogus, jis nebūtų pedantas, jis nebūtų priekabus, jūs nešiotumėt plytą, arba telefonas būtų dar iki šiol laidinis. Štai kas yra kraštutinumas. Ir jį dar tobulina ir tobulins. Ir būtent, jeigu žmogus detalus, jeigu jisai pedantiškas, jeigu priekabus, jis yra tas kūrėjas, kuris sugeba padaryti nuostabius dalykus. Tai yra pagerinti visą tai, kas yra. 20 metais Volvo įsipareigojo, pasižadėjo sukurti automobilį, kuriame nežus ne vienas žmogus. Štai kas yra kraštutinumas. Tas gerasis. Kraštutinumas tas, kuris priverčia kitus gniuždytis, kurie nekenčia tų žmonių. Sako, tu perkabus. Tu labai kabinėjasi. Tau tu į smulkmeną žiūri. Bet dėka jų, jūsų vaikai saugesni, jūsų šeima nežūsta automobilio avarijoje ir galbūt tos oro pagalbės ar dar visokios saugumo, tos pasyvios saugumo sistemos išgelbė jūsų šeimą, jūsų vaikus, jūs pačius. Tai ką darysiu tai žmonėm? Versti juos būti prastesniais, džiaugtis paprastom akimirkom, neprekabiauti, neįti kraštutinumus. Kiek mes daug nesuprantam. Iš kur mes ištraukiam tokias nesąmonės? Aš jau dabar kalbu visiškai realius dalykus, kurie vyksta dabar čia pat. Interneto greitis. Kompiuteris mažas, plonas, patogus, greitas, galingas, kurio dėka jūs uždirbinėti pinigus, bendrauju su savo šeima. Ir tūkstančiai dalykų, kurie vyksta. Tai dabar aš teisus ar ne? Ar jūs norite dabar, kad visi tie pedantai, priekabų žmonės, kropštus, įkirus, kuriem viskas negerai, jūs norėtumėt, kad jų nebebūtų? Jūs norite su arkliu juoti, valyti kakius po jo? Ką jūs norite daryti? Eit pešiom į Paryžių? Nes lėktuvai irgi dirba sukurti turbūt tokiu pedantu. Ar jūs norėtumėt, kad kurtų toks žmogus, kuris fainas, geras, nepriekabus? Ai, gal skris lėktuvas. O jūs savo vaikus siunčiate į kokią stovyklą? Arba skrendate aplaikyti vaikų? Mes idiotais tikrais tapom, mes niekada nelavinam save.
mes tikim kažkokiam nesąmonėm, mes tikim to, kom norim tikėti. Ir mes net mokindamisi nesugebam įsiaiškinti esmės. Mes einam į mokymus, kurie mus tik pasakoja esamus dalykus, kaip patyvė, moteris, nu moteris tokios, o vyrai tokie, čia yra tik faktas dabar. Bet kokie yra iš tiesų, kokie turėtų būti iš tiesų 100% vyras, koks jis turėtų būti? Kokia turėtų būti 100% ta tikra, tikra moteris? Ne dabar kokie yra santykiai, ne dabar kokie jie yra, nes tai yra tik tai faktas, kuris vyksta šiuo metu. Bet kaip turėtų būti iš tikrųjų? Štai ką reikia aiškintis. Bet jis tokius mokymus niekas neįs. Sakys, oi, noriu, kad vyras pirktų kailinius. Na, Evgenijau, nu ko skir, noriu kailinių. Eikit į mokymus. Eikit, manipuliuokit, apgaudinėkit. Pilna. Pilna yra mokymų, kaip suviliot vyrą, arba kaip vyrų uždominuot pirmin. Bet garo nelaukit. Nesakykit, kad neperspėjau jūs. Gerai, okei. Okay. Čia apie kraštutinumus. Kitaip pamastykite, ne? Taip, kaip įkalbėti draugę, žiūrėti šitą live, nes labai įkalbinėja įjungti filmą. Mano mėgstamiausias klausimas. Toks, žinot, nu, ne tai, kad mėgstamiausias, bet jisai populiariausias, turbūt, kiekvienoje iš mokyklos kursų ar kiekvienam kursų, kur aš mokinu. Tai žodžiu tokį klausimą. Aš žiūriu į gynių jūsų pamokos, o vyras man ten eina atjunginėje šviesą, elektrą arba internetą. Sakau, noriu pasakysiu dabar tau, kodėl. Va dabar atsakysiu tam žmogui ir visiems kitiems, kas susiduria su tokia situacija. Tikriausia, tu sakai, oi, tu žiūri savo tą teliką, o aš matai, va mokinuosi, aš lavinu save, aš sąmoningas, šviesus, geras, gražus, protingas, o tu? Tai nemotyvuoja žmonės prisijungti prie jūsų. Jūs motyvuoja realūs jūsų rezultatai. Realūs. Tai yra, kad, okei, okay, žiūrėk televizorių, įsijunk, aš eisiu kitą kambarį, aš čia mokinuosi, aš lavinu save, aš tampu geresnis, aš tampu samoningesnis, išmitingesnis, aš daugiau uždirbu, aš protingai kalbu, aš žinau, kur einu, aš sufokusuotas į tikslą. Ir žmonės pradeda galvoti, kaip čia dabar toks tapai? Jis sakai, aš mokinausi. Jis sako, aš noriu irgi tų mokymų. Štai, kai tik tai mes galime įtakoti pasaulį. Savo asmeniniu pavyzdžiu. Ne prievarta, ne priekaištais, ne kažkokiais reikalavimas. Savo asmeniniu pavyzdžiu. Tai vienintelis kelias. Taip, ok, važiuom toliau. Ką daryti su vyru, kuris po santokos tapo tinginiu? Labai plačiai reikia pasakot, aš tą pasakau iš mokyklos kurse. O kiek liko dienų, kol ta gera kaina galioja? Iki penktadienio. Iki šio penktadienio, draugai, siūlau ateiti į išmokykla.lt kursą. Jums įdės nuorodą. 299 kaina, 299. Tik tai tiek, už 3 mėnesius, va tokių žinių, kai aš dar kalbu, tik tai čia aš padrikai atsakinėjai ten sufokusuota pagal temas. Nueikit, įdėk Virginijau modelius, aprašymą. Yra pamokos, kur skirta vyriškai energijai, moteriškai, kas motyvuoja vyrą, kas motyvuoja. Aš duodu viską. Kam gaudi dabar tas kropelės per laidą, jeigu jums trūksta tų žinių ir jūs norite, nu, nepriversti vyrą, bet padėti vyrų aukti. Aš pasakoju, užuominą duosiu. Vyriška prigimtis tokia, jinai tingi. Kodėl? Taip suformuota. Jis nori visada nugalėti ir atsipalaiduoti. Kaupia jėgas mūšį. Bet jis to nesupranta, nes mūšio nėra. Ir jisai minimaliai viską daro. Jeigu sudužo langas, jis nesakys, kaip moteris, pavyzdžiui, a, pakeičiam langą, bet gal to pačiu žolaidas, galbūt dar kažką. Ne, nes užkliosiu izoliaciją. Jis ieškos pačio ekonomiškiausio būdo. Visiškai, taupiai, taip yra. Tokia vyriška prigimtis. Jis niekada nesunkins nieko. Taip, todėl vyrai, geresni verslininkai, todėl vyrai, konstruktoriai, taip turiu, daro, keičia pasaulį, nes jie eina to vat, tokiu, nu, jie dėl to yra vat, tokie, jo, konkretus, sakykime, užsispyrę, nes siaurai masto. Moteris yra, mato erdvę, išjaučia, mato ją. Ir dėl to jinai, jai sunkiau sufokusuotis ir nereikia būti tokiu kaip vyru. O užtat ten išjaučia erdvę, jinai daro grožis, ne, o dizainas, ten, visas tai, kas yra gražus, skanu, kvepia, akis regia. Ir jūs matote, jeigu vyrai
generuoja daugiau moteriškos energijos, tai yra tampa tos kitos lyties. Jie tampa staiga kaip moteris, geri dizaineriai, jie viską išjaučia, skonį ir taip toliau. Pastebėjot, tai yra moteriška energija. Aš tai viską išsamiai pasakoju, kur jūs galite ją padidinti savyje, sumažinti savyje, tai yra ją valdyti. Aš mokinu to. Todėl 2,99 eurų naudokitės. Įdėkite iš karto ją šopą pardavyti. Pasakyk, čia rašo vienas apie 3 pamokų pinigų grąžinimo garantiją. Ai, taip, yra 3 pamokų pinigų grąžinimo garantija. Jūs ateinate mano kursą, sumoka 299, aš duodu asmeninę garantiją, jo, kad 3 pamokas pažiūrėjus, sakysit, ne, tai ne man, aš grąžinsiu visus pinigus jums atgal. Jokių problemų, dar niekam nereikėjo grąžinti. Gal būsit pirmi. Rizikuokit, nu, net nerizikuokite, tiesiog. Užsirašykite, padarykite, po 3 pamokų sakysit, oi, ne, man tų žinių reikia, man tai nepadės, arba aš tai viską žinau, pirmin. Taip. Todėl tiek apie vyrą tinginį. Taks, dabar čia kažkoks labai didelis. Ivanas užduoda klausimą. Manau, kad būtų smagu su jumis pabendrauti. Gal ir smagu, gal nesmagu. Ne, jūs nežinot, gal aš kritikuosiu jūs, jums nepatiks, kai aš kalbu. Gal jūs neišgirsite to, ko tikitės išgirsti, nes aš būsiu gal nefainas. Ne faktas, kad bus smagu. O ar Lietuvoje bus kažkada toks dalykas, kad turtingi asmenys norės paremti neturtingus žmonės? Opa, gera tema. Santykių tema. Labai gerai. Santykių su savimi ir su mūsų pasauliu. Aš suprantu ir jūsų informaciją, bet pasakyti, kodėl Lietuvoje yra žmonių, kuriems niekada nebūna per daug, man asmeniškai tai atrodo didelė problema Lietuvoje. Kaip jums atrodo? Žiūrėkite. Jeigu žmogus sėdė ant kalno, ar jis iš dangaus ten nukrito, ar jis lypo į tą Everestą? Lypo. Jeigu aš esu verslininkas ir uždirbu milijonus, tai man padavanoja, davė, aš pavogiau. Ne, jeigu aš normalus žmogus, kuris uždirba, tokių yra daug. Tai kas trukdo tam, kuris neturtingas, tai yra pasirinkęs būti neturtingu, tai yra nelavina savęs, nerizikuoja, nedaro kažkokių tai ne sprendimų teisingų, kurie atnešėm kažką. Jis sako, tu tai ašgi neturtingas, duokit man. Tai čiagi absurdas. Mes visi, kažkas už kažką turtingas, kažkas ne. Tai dabar logiška, jeigu aš dirbu 100 eurų, tai tas, kad aš dirbu 101, tai jis turtingesnis už mane. Ir jūs turėtų man ką duoti iš to vieno didesnio euro ar kaip. O tas, kas 200, o tas, kas 1000, jūs pataikote pinklės, Ivanai. Jūs pinklėse esat proto ir nežinau, iš kur jūs tokius ištraukėte ir kur jūs čia mokinotės. Prantat? Čia yra pinklės totalios protui, čia yra tokia sumaištys, turi būti galvoje, kaip tas, kas turi kam padėti. Mes visi skyrėmės. Ta pradedam, tu sviri 100 kg, aš 80 turi padėti, tu senesnis arba vyresnis tu turi padėti, tu stipresnis, tu... kas čia per absurdas? Supraskite, tas pas kaip ir su patyčiom, žmonės, jie ne tik nesupranta, jie nusispjauti iš visą rezultatą. Jie suranda gerą tiemą, padaro kokius kursus, mokymus, gauna finansavimą ir jie ten kovoja su patyčiom arba ten kažką. Neįmanoma kovoti, nesukom, neįmanoma. Nes visada bus kažkas stipresnis, kažkas silpnesnis. Todėl, kad visiškai kitokie principai galioja visatos. Visiškai. Tai nereikia niekam padėti nieko, reikia duoti galimybę aukti. O aukti žmonės nenori. Ašgi suteikiu galimybę aukti. Aukit. Peržiūrėkit mano visus 100% video. Užduokit klausimus, tai bet kad žmonės dažniausiai net to nepadaro. Tai jiems nekainuoja nieko skirius jų laiką. Čia, manau, akivaizdu ir... Kaip įrodė draugė ištikimybė, kuri tu netikė, nors vyras angelas. Išprotėjimas kažkoks. Niekaip. Ar manoma laiminga antra santuoka, neturint su vyru bendrų vaikų? O dieve, kokie klausimai, draugai, nu jūs visai. Nu nepykit, bet... Tai, kai jūs manote apie santuoką, žiedas kažkas sakė, aš nenešioju žiedo. O čia jūsų gyvenimo tik modelis, jūsų tik įsivaizdavimas, kad taip turėtų būti. Bet jeigu jūs argumentuokit man, kodėl tai turėtų būti ir kaip tai padeda geresnė santykiai, jūs negalėsit argumentuoti man. Ar įmanoma laiminga santuoka, nėra bendrų vaikų? O tai čia, jeigu turit vaikų, tai čia ką, geresnė santykiai? Kaip tai? Tai yra ką, instrumentas, vaikas toks instrumentas, koks jį kažką trakinį ten, gerus santykius duris, tai absurdas. Santykis tai, ką jūs jaučiat, tai, ką jūs suprantat, tai yra santykis. Tas niekas negali pakeisti, tai jūsų sprendimas, ką jūs su to darot. Kaip jūs į tai reaguojat, ką žmonės tie sukelia jumise, jūsų pasirinkimas.
Žiūrėkite, duodu paprastą testą. Yra dalykų dabar, vat jums kiek būtų metų, 18, 50, nesvarbu. Yra tokių dalykų, kurie jūs prieš 10-15 metų labai erzino ir besino. Ir ten jūs, yra pas visus. O dabar ne. Dalykas nepasikeitė, bet jūs pasikeitė. Yra dalykai, kurių jūs nepastebėdavot. Ir manydavot, gal jų neegzistuoja, o dabar jūs ten naudojat. Arba dar kokiu nors jūs ten miegot, o dabar sako, tai yra blogis. Kas su jumis, kas atsitiko? Dalykas nepasikeitė. Nu, kažkas gerdavo gal šnapsą, o dabar negeri. Jūs keičiatės. Viskas yra jumise. Ne vaikai, ne vyras, nieko. Viskas pas jūs. Jūsų reakcija, jūsų gyvenimo. Ir tos žiedas, vaikai, kažką. Čia tik tai įsivaizdavimas, kad tai turėtų kažką reikšti. Tai nieko nereiškia. Nes jūs esate, jūs. Viskas. Dabar, ar nereikia vaikų? Aš nesakau, reikia, nereikia. Ar nereikia santokos, ar žiedo, ar ko? Ne. Principas, kad tai turi būti aiškiai, kad tai nepriežastys man būti laimingu. Tai nepriežastys, kad netitinku tą gyvenimą modelio. Ir tai yra blogai man. Nes tai yra viskas, tik tai ką aš apie tai manau. Tai yra mano lūkesčiai, mano įsivaizdavimas. Ir beje, liūdna, kad mes taip gyvename, mes taip išmokinti. Nežinau, kokiais būdais, bet va tokiais. Kažkiais svetimais įtikinimais, kad tai reikia, taip turėtų būti vaikeli. Liūdna, bet to pačiu gal yra linksma, nes mes tą galim sutvarkyti. Žakas Fresko pratingiau pasakoja, man jo filosofija primityvesnė. Aš irgi sutinku, kad Žakas Fresko yra labai daug didesnis už mane, bet vis tik tai jisai darė tai dešimtimis metų, tai kad pas mane viskas priekyje. Ir dėja, jo nėra jau su mumis, o iš tikrųjų asmenybė kieta. Kieta asmenybė, daug ekonomijų apie jį, kad jis ten ir su masonais, ir ten toks yra noks, bet aš žiūriu į tai, ką jis gali suteikti, į tą informaciją, kuris gali man padėti, pasiekti mano tikslų, arba nu, to, ko aš noriu. Todėl visiškai sutinku, pritariu, aš nesivaržau iš vis nesukom. Taigi, ypač, kad nėra reitingavimo, kaip galima būtų nustatyti, kas geras, kas fainas. Aš manau, mano informacija yra šio laiki iškesnė, jaunatviškesnė ir tinkama jums. Kiti komentatoriai ten. Aistė sako, mąstysena. Aistė, nereikia jokios mąstysenos gauti. Gerai, pasakysiu apie santykį su savimi. Dabar ramiai pabandysiu jums pasakyti. Žiūrėkite. Čia gal rydinai laidai, bet draugai, neįmanoma išmokti mąstyti. Neįmanoma išmokti suvokti. Neįmanoma išmokti ten, sakykime, nu nežinau, kažką suprasti apie pasaulį. Tas žinojimas yra mumise. Jis yra. Tai mūsų prigimtis, tai mūsų pojūčiai, tai mūsų natūralumas. Jis jau yra, buvo įdiegtas, mes tokie gimėm. Mes išmokom tik tai, ką reikia daryti šiame pasaulyje ir šio laikmečio tarp kitko. Nes mūsų gal prosinim reikėjo su arkliu jo, dabar mums reikia važinės automobilis. Tai yra tik tai, kas yra šio laikmečio. Bet vidinės savybės jos yra įdiktos. Ir Aistė, aš atsakinėjau, Aistė, Vilickieniai, tai yra jumise. Bet tas užteršta ir guli po tokių sluoksnių, visokių nesamoningų, trukdančių jums gyventi ir būti laiminga ir išmintinga programų, dogmų, įsitikinimų, to viso tokio netikrumo. Ir kai jūs pradedate valytis nuo to, tai yra suvokinėti, kad tai yra ne jūsų, tai yra jums įdėkta, tai jums primesta, tai jūs įtikėjo, tai kenkia jums, tai nesamoninga, tai kvaila, tai neprotinga. Jūs valot, valot ir išliekat, jūs švariai, jūs pradedate suvokti visų reikalų esmę, konkrečiai, paprastai. Kas vyksta, dėl ko vyksta, kokia pražasys to. Aš tą mokinu iš mokyklos kursą, Virginijo, prašau, dar kartą. Draugai, iki penktadienio jūs galite investiciją padaryti savę pačią. Aš garantuoju, bent jau per paskutinius jūsų 10 metų ir ateinančius į priekį, tai bus pati geriausia ir galingiausia investicija į savo asmeninį pokytį. 3 mėnesių iš mokyklos kursas, kuris niekom nerizikuojat, nes 3 pamokas pažiūrėję, galit gražinti visus pinigus. Jūs nieko nerizikuojat. Iki penktadienio, 2.9. Čia yra pats populiariausias kursas. 1000 žmonių jau jį praėjo. Todėl viskas jūsų rankose. Pirmin. Taip. Edgaras klausia, ar tu vartu alkoholį? Taip, šampaną su austrėm be abejo. O dieta, sako, mes nedarėtume aukti, nežėtume su laidu. Aš kalbu kaip apie jūs,
Tai nereiškia, kad jūs, kas mane žiūri, 350 žmonių dabar prisijungia, tai aišku, kad jūs norite, bet aš kalbu, nu, žinot, aš Lietuvai sakau, aš lietuvių kalbą kalbu. Pranat, todėl viskas gerai su jumis. Dėl to aš tiesiog kreipiuosi, kad biškiai ir sužadinti, ir suzerzinti jūs. Aš žinau, kaip reikia kalbėti. Taip, kaip uždirbti milijoną. Čia pirmadienį, antradienį. Va, Ivanui, pavyzdžiui, tik 299 jam brangu. Nes jisai toj pozicijoje, kad vat, kas turi daug, jis turi duoti tiem, kas turi mažai. O kur ir kaip jis susidirbo ir kur jis gavo, čia jau ne tų mažų reikalas, jis tegul užsiknisa. Bet jis privalo, nes jis va toksai. Jo, yra tokia pozicija religinė net knygoj. Yra vienoj, nesakysiu kokioj. Jums žinoma visoj. Yra taip, kad tie žmonės, kuri daug, jie turi daug dėl to, kad nu, jie tokie gimė. O tie, kas turi mažai, jie gimė todėl, tokie vat, netalentingi, todėl reikia atimti iš to ir duoti tiem, kas turi mažai. Kokia patogi pozicija, ne? Tinginiam ir visiems tiem, kas nenori nieko daryti. Kokia patogi pozicija? Taip. Gerai, tu, aš skaitau ten ir... O, apie Lietuvos politiką gerbą ir ateitį. Ai, Dieve mano, nežinau. Nu, nežinau, galima. Čia reikia atskirą laidą. Ai, tiksliai, draugai. Ašgi turiu jums padavanoti. Aš jūs turiu padavanoti, taigi mokymus. Galingus mokymus. O, ai, čia mes dabar tikrinsim. Ne, tikrinsim visus. Taip, mokymai yra tokie. 8 valandas 45 minutės. Vertė 100 eurų. Nu, ten bus labai įdomu, ten yra 5-6 video, ten po valandą, po 2 valandas, ir tokie, kad visios jos tokios, tai moteris, visi vyrožiai, irgi, ir taip toliau. Santykius, labai fainai, kaip supras kitą žmogų, testas, toks mano autorinis testas, tarp kitko, ir taip toliau. Todėl tikrai gera dovana. Dabar, visi jūs, kas prisijungia, spaudžia dalintis šio live streamu. Taip pat pas jūs mano komanda ateis ir į profilius Facebook ir pažiūrės, kiek jūs turite pasidalinimų mano video, kiek jūs turite like ir taip toliau, kaip jūs parašat tekstą paskatinti, kad pasidalintų tą, kas pas jūs yra. Ir mes matom tą, ką jūs duodat, ką jūs darot. Reiškia, jūs susidirba tą. Tos mokymus 8 valandų su viršum, todėl mano komanda pradeda žiūrėti, du tokius padavanosime šiandien jums. Todėl dirbkit, laikinkit, dalinkitės, man smagu. Smagu, iš tikrųjų smagu. Matau dabar 72 pasidalinę, nu, gal aš nerefreshinu, bet 72. Nors yra 350. 99 pasidalino, o yra 360, matau, prisijungusiu. Taigi, draugai, ar jūs bijot, ar jums gėda, kad jūs žiūrite tokį laidą, tokį Evgenijų, ar jūs tikrai tada norit pokyčių? Ar tikrai norit? Jeigu norit, padarykit kažką. Padarykit, tai nekainuoja jums nieko skyrus pirštą paspausti. Parašykite tekstą, parašykite draugai, pasidarinkit čia laidą, man jinai patinka. Nu, arba sakyt, pažiūrėkite tą durnelį, man jokio skirtumo, aš negaliu patikrinti, ką jūs darot. Bet aš matysiu tą rezultatą, nes aš noriu, tikiu, kad ta informacija turi paslysti. Užtagint žmogų. Užtagint žmogų? Ką reiškia? Nu, žmogos vardai vestu. Kokį? Komentarį, tai savo draugo kažkokio. A, jo, užtaginkit, tai veskit kokio nors draugo savo, žinot, užtaginkit. O, dėta rašo, mes nieko nebijom, super, joga, maniškiai, teisingai. Gerai, todėl dalinkitės, užtaginkit žmogų, brolį, pusės, yra mamą, tėtį, pažiūrėk, būtinai, tai yra tagas, irgi tai yra efektyvumas, tai yra jūsų. Ir mano komandoje pradėjo žiūrėti, kol jūs tai darote. Matau, čia jo rekomenduoja, kas praėjo tą kursą, super, ačiū jums. 3 mėnesių kursas vyksta online'u, jums nereikia nieko daryti, tai yra pirmadienis ar ketvirtadienis, prisijungia 9 vakaro, patogiai, pasidarot arbatą, klausot, va taip, iš esmės, pagal pamokas, moduliai, aš jūs vedu į tą samoningumą, kad jūs taip suvoktumėt, čia va Aistė ar kažkas klausė mane, kad kaip taip mąstyti, aš jūs išmokinu, duodu metodikas, kaip dirbti savo vidumį, kaip reaguoti į gyvenimiškus įvykius, įsisamonio metodiką. Ten viskas, 13 testų yra, draugai. Testų, kaip pažinti save. Nu, argi nereikia žinoti, koks aš esu. Žinau, kad daugeliui gazdina. Bet jums gazdina, žinot kas, nepažinimas savęs, o kad gal jūs toks vat mažas, gal jūs silpnas, gal jūs nevykėlis, ne.
Tuo pačiu ten nebus testo, koks jūs fainas, eikit ir investuokit milijoną. Ne, ten bus realybė, ten bus A taškas, koks jūs esat. Todėl, va, rašo kitą, aš laimėsiu, gerai. Pažiūrėsim, Ernestas ir Ernestas. Sako, aš laimėsiu, nu pažiūrėt reikia, kas pasien sienas. Taip. Laimonas rašo, gerą klausimą. Draugai, dalinkite, spauskite, laikus jo. Mes viską žiūrim, tu atrinksime komandą ir pasakys. Laimonas klausia, jeigu mokini žmogų, kaip teisingai gyventi, jam tai tinka ir patinka ir neėmė už tai jokio mokesčio. Ar reikia gauti mainų, ar užtenka gerų emocijų ir panašiai. Labai geras klausimas. Būtent tai ir gali būti atlygis. Gera emocija. Ir jūs turit jaus, bet kaip jūs matote, kad jūs jau nebenorit mokinti, reiškia, jūs jau duodat per daug ir nevyksta balansų, tos nesikompensuoja jūsų tos žinios, nes jūsgi jūs gavote ne šiaip savo, jums jos kainavo. Suprantat? Ir tada jūs pas jūs disbalansas, o jūs turite va taip dirbti. Todėl jūs žiūrėkite pagal savo būsiną. O čia ir yra, iš čia ir yra tas mitas apie energetinius vampyrus. Mes visi vampyrai. Tiesiog, jeigu mes mainomės, nesame ne vampyrai, mes mainomės. Jeigu mes imam per daug arba duodam per mažai, nu tai čia reiškia su vampyrinis bendravimas. Čia mainų principai. Gediminas sako, kad daugiausias pamokas buvo 100 žmonių, dabar tik jo toksai. Nu, Gediminai, aš suprantu, tave viskas sukeičia, bet tiesiog atsisijos. Užblokosim tuos, kas kai kūna, įkeikėsi, taip toliau ir viskas. Todėl... Čia siūlo paklausti Ivano, kiek jis knygų perskaitės. Aš galiu pasakyti, kad tikrai Ivanas perskaitė ne vieną 100 knygų. Matosi pagal bendravimą. Ivanai, nesupyk, čia nėra blogai. Aš perskaitės 5000 knygų. Nuo 7 metų pradėjau skaityti. Ir dėka knygų skaitimo, ant rašybos pamokų, kaip jas vadinasi, ten dar kažkokiu, tai praeidavau, nes nepatikdavau mokintis, tingėdavau, neįdavau pamokas, tai vat kai daug skaitydavau, tai mane mokytai iškviesdavo, sakė, papasakai, kaip perskaitėjai, nes dauguma žmonių norėdavo skaityti, nu vaikų. Okei, okay. Kokius mokymus parduodu, šiuo metu parduodu mokymus, kaip sutvarkyti savo čia. Gerai, Virginijau. Dar ieškau antro žmogaus. Tu gerai pirmas, sakyk, aš paskelbsiu. Ok. Diana Lisovienė, laimėtoje sveikinu. Bus turbo. Šitamas valandas neprailgs. Svarbiausia taikykit, svarbiausia matokit. Ten tais testas duotas. Žiūrėkite į žmonės per tavo tą testą. Per tą metodą. Todėl gerai. Ok. Žinai, ką pasi kiti žmonės yra pasidarę savo anketas. Nematom. Nu, kaip tik, kad aš negaliu būti. Tai nors jie ir dalinasi, mes nematom, kad jie tai daro. Mhm. Jolanta rašo, Jolanta Petrauskaitė, alio, ar aš noriu. Suprantu, kad jūs norit. Taip, taip. Kas dabar tik prisijungia, jums reikia pasidalinti šio live streamu, paspaus patinka, pasidalinti mano YouTube'u, pas save ant sienos, mano komanda nueina pa jūsų profilį, jeigu jisai toksai, kad galim pamatyti, nes gali būti pas jūs uždaras ir mes nematom, nueinam į profilį, pamatom, kad jūs dalintatės mano video, jūs dalintatės mano straipsniais, arba mano blogo įrašais, jo, ar tam mano puslapiais, ar mano mokymais kažkokiais, mes matom, kad jūs pritarėt, jo, tai kaip aš kalbu, jūs mokinotės, jūs mastote kaip aš, jūs, kaip sakai, mūsiškiai, ir jeigu mes matome tokių dalykų pas jūs daug ant sienos, jūs gaunate dar vieną dovaną, nes jau dabar gavo Diana, jo, Daina, atsiprašau, Daina Lisovienė, atsiprašau, Daina, ir dabar dar vienas žmogus taip pat gaus, 100 eurų vertės dovaną, todėl dalinkitės, spauskite taip toliau. Yra Virginija Šienė. Virginija Šienė, aktyviai sakė labai, gauna Virginija Šienė. Nežinau kokią, bet ten sutrumpintai per. Tai Virginija, manau, jinai tokia aktyvi, aš ją pastoju, matau, tada Virginija viskas, sakė, įdėjus jūsų, va, Virginija Šienė. Puiku, su šypsena graži nuotrauka, super. Joga, kas nors dar yra, galim ir trečią padovanoti. Galim, žiūro. Norit dar? Turbūt parašo visi, kas nori, pažiūrėsit.
Žiūrėkit, parašykit taip, kas žiūrėkit, dabar darom taip, iš naujo. Nu, tai 99 kainuoja, aš pasakiau 100, nu, dabar nesikabinėkit per žodžio rasą, nu. Tai 99, dieve mano, nu, tai čia ko skirtumas? Čia esminė ties pinigas, nes, nu, ta kaina yra jokinga, nes už žinias aš asmeniškai pasiruošęs mokėti labai daug. Tiesiog tik tai, kad reikia rasti tų žinių, kad man padėtų čia ir dabar. Taigi, kiti parašė labai noriu, kiti parašė su keturiais šaukštukais, kiti labai, labai, labai. Gerai, dar vieną padarom, gerai. Po tas dabar, kur paskutinis, net nėra profilis, jodas, mes negalim nieko net paspaustinti jūsų, paskui kažkas yra. Noriu, noriu, gerai. Bet kaip atfiltruoti, ne, kad va tikrai. Draugai, žinot, ko aš noriu iš jūsų? Kad jūs, valio, Virginija rašo, tai valio. Aš noriu, kad jūs man pažadėtumėt vieną dalyką. Nemėgstu pažadų, nes, nu, žinot, kai tu pažadį ir neišpildai jo, tu paskui jautiesi labai bjauriai. Aš nenoriu, kad jūs jaustumėt bjauriai, bet aš prašau iš jūsų nesudėtingo pažado, kad jeigu jūs gaunat tuos mokymus sąžiningai, pažiūrėkit juos. Ne šiaip atsainiai, kaip kokį serialą, o tiesiog pažiūrėkit, įsigilinkit, nedarykit tuo metu nieko, nekalbėkit, neskaitykit, išjungkit telefoną, nu, arba tą galit gert, įsisąmoninkit. Toliau, kaip reikia mokintis iš manęs? Ten, kadangi bus įrašas, jūs galite paspausti pauzę. Jūs klausote iki tol, kol jūs kažkas neužkabina tarpasnė. O, pauzė. Ir jūs turit pavaikščioti su tą idėją, kodėl aš taip sureagavau, kas atsitiko, kodėl man patiko, kodėl man nepatiko. Suprantat? Todėl, va, tai, toks mokymasis, mane dažnai klausia, kaip mokintis teisingai. Aš iki šiol taip mokinuosi. Jeigu aš skaitau knygą, mane kažkas op užkabino, aš tada viskas, aš neskubu, aš nesakau, ai, davai, ten iki galo, dar vieną puslapį. Ne. Mes mokinamės per suvokimus, per transformaciją, tas širpuliukus, tokius, oh, wow, geras, va čia reiškia įvyko transformacija. Ir realiai tuo metu reikia sustoti. Nes jūs jau vyko, reikia tą, žinot, nu, kaip sakyt, pergyventi, priimti, kad jis įeitų. Ir taip mes transformuojam save po truputuką. Turiu tie mokymai galbūt 8 valandos, jas galbūt ten užsitęs ir savaitį, gal. Bet jūs neatidėkite, nedarykite iš to malonumą, o tiesiog darykite iš to mokymosi procesą. Tai nėra dėl to, kad aš fainas, nereikia manyti, kad aš fainas gerai daug darau, tai reikia tada su viskom sutikti. Galit nesutikti, galit atsisakyti čia, žiūrėjau tavo mokymus, man ten nesąmonė, aš nesutinku, puiku. Tiesiog su kuom, dėl ko ir kaip tu manai gali būti. Tiesiog nu vieną, puiku, aš pasiruošęs, jeigu aš matau, kad tikrai jūs teisus, aš esu klydęs ne kartą gyvenime, nesvarbu, kad tai patirtys, nesvarbu, koks tai suvokimas, bet galimas variantas, gi ne, kad nu, idealių nėra. Ateikit, pasakykit. Sonata klausė, jeigu 3 mėnesių kursai, jūs galite mokintis bet kada pažiūrėti. Vakare pažiūrit, tai yra toks kaip gyvas, o toliau jūs tą įrašą galite naudotis visą tą 3 mėnesių laiką ir net po 3 mėnesių, kai praeis kursai, dar 2 savaitės mes duodam jo, dar 2 savaitės, Virginio, dar 2 savaitės duodam jo po 3 mėnesių kurso. Pasibaigus? Po iš mokyklos. Jo. Mėnesį. Mėnesį. Tai po to 3 mėnesių kurso, kai jūs jau praeinat, ir kartais norit pakartoti kažkokią tai pamoką, gal šiek tiek nespėjo, dar mes mėnesį duodam jums laiko žiūrėti, kartoti, jūs galite junginėti visas pamokas, peržiūrėti, užduot klausimą, viskas interaktyvu, parašot man, įsiunčiat, aš atsakau, ateinu į pamoką, viskas aukščiausiam lygi gyvai, tiesiog online internetu. Nu, ot kaip dabar, sakykime. Tik tai gal nu mažiau galbūt žmonių ten kažkiek, nežinau, pas mus, 100 gal. Tai va, viskas tu taip konkrečiau, nes ten ateina, kas jau ateina, tai ten mokinasi, ten nesiuntinėjasi niekas ir taip toliau, jau ten kas nori. Visim kitiem iš tikrųjų nori laimėti. Gerai, dar vieną Virginio trims. Draugai, jeigu jūs visi norit, nu gerai, galim padaryti kokią nors super nuolaidą, kas nori pirkti. Galim ar ne? Nu tai, jeigu nori pirkti, mes dabar pralaimėti, ar nelabai fainai? Ką, ne? Galim nebent ką papildomai padovanoti tiems, kas įsigys mokymus. Galim padovanoti EVM. Emocijų valdymo metodika su santykiais tai yra aktualus. Gerai, dar kartą žiūrėkite, aš jums pabandysiu tada pasiūlyti ir galbūt iš tikrųjų vietoj to, kad laukti. Rima rašo, ar atleistumėt apsivogusi savo darbuotojų. Aš jau tą temą buvo kėlęs, kad netleisiu. Čia mano ir yra idėja, kad nereikia atleisti apsivogusi. Taigi, nesvarbu, čia yra įvairių dalykų laimėti. Virginijus dirba, komanda tegul žiūri, aš jums papasakosiu, kągi jums noriu padovanoti. Tai yra 8 valandos 45 minutės. Pirmas video, tai yra visos jos tokios. Čia buvo webinaras tik vyrams. Paskui vyrai ožiai, o kai kurie dar ir keulės. Tai yra webinaras moteriams. Tai yra, kad jūs galėtumėte pažiūrėti. Santykiai esmė, kas tai? Jo, 2 dalys, tai yra 4 valandos beveik.
vyriškos, moteriškos energijos. Tai yra paskaita, būtent apie tai, skirtumai taip toliau. Ir toliau testas, kaip supraskite žmogų, septyni jo žmogaus supratimo lygį. Ir jūs iškart suprasite, kodėl jūsų tas žmogus nesupranta, nes jūs bendraujate žemesniam arba aukštesniam lygiai negal jisai yra. Nu, žinot, kaip, pavyzdžiui, vaikų 6 metai, su juo nekalbėsi, kai su 30 mečių ten vyru arba ten moteriam. Tai yra va toks testas padarytas. Vertėja šitų mokymų 99 eurai. Dar vienas bus pralaimėjimas, jūsų laimėjimas, sakykime, jums dovana, bet tas, kas nori, galite įsigyti jos už 99 ir jums dar padovanosi MVM metodą, tai yra testas, Virginio. Emocijų valdymo metodą. Taip, tai vat jūs dabar galvoju, kaip galima įmesti jo irgi taip pat, įdėti. Pažiūrėkite, jūs gausite dovaną dar prie. Ok, jeigu jūs labai norit, galit lauk, gal kažkada laimėsite, čia tiesiog jūsų reikalas, kaip jūs norite, bet jūs galite gauti, va, čia pasiūlymas galioja kaip penktadienio, jeigu jūs tikrai jau dabar šiandien vakare norite spręsti ir suprasti apie santykius daugiau, pasidalinti, išmokti, jūs dar gaunate emocijų valdymo metodiką, tai yra kaip sutvarkyti su savo emocijom, tai toks trumpinis bazinis. Be abejo, tai yra iš mokykloje viskas, iš mokyklo dar kartą, 299 iki penktadienio, po to kaina kyla ir jinai kils iki 550. Taip, ok. Tu MVM nuorodą įdėtų. Jo, dabar įdėsiu jums MVM nuorodą. Gerai, pažiūrėsime. Kad jūs norit rašos šaunuoliai, viskas man patinka. Bet sakau, man taip pat svarbu, kad jūs būtumėt pasidalinęs. Renkamės ne pagal jūsų šauktukų skaičių, ne pagal jūsų daug žodžių. Jo? Vat, dalį rašo, kad daug norinčių. Taip, a pagal tai, kaip jūs pritarėte, ką aš kalbu. Ar, matot, aš nenoriu niekam pasiūlyti tam, kas, nu, nepriimtina mano gyvenimo koncepcija, nepriimtinas mano požiūris į gyvenimą, nepriimtinas tas pilnos totalios atsakomybės už savo gyvenimą, nepriimtinas, kad iš tikrųjų niekas nekaltas, niekas man nieko neskolingas, kad aš viską pats galiu padaryti, kad aš atsakingas už savo gyvenimą ir duodu žinias, kaipgi pakilti kitą lygį. Tai va, jeigu jūs tokie, puiku, puiku. Tu dar ieškau žmogus. Tai paskutinis žmogus ir visi naudoja savo metodas. Ok. Toj sekundėlę papasakojau, visi kiti galite nueiti, sumokėti, visi, kas iki penktadienį įsigys šios mokymus už 99, visi, kas vat, nelaimės, įsigys, gaus papildomai dovaną. Emocijų valdymo metodiką. Odeta laimėjo, taigi sveikinu Odetą. Sveikinu toj sekundę, Dainą Lisovienę ir Virginiją. Taip, trys, šiandien gera diena, gera nuotaika, geras oras. Atidirbo valandą jums, tikiuosi, daviau peno pamąstymui, suteikiau kažkokių tai idėjų pokyčiams ir nu ką, manau, kad padariau viską. Taip, taigi rytoj, kai visada čia, bus laida ezoterika, savijugda, asmenybės mastas, tai yra visas atvira visom tiemom. Gal irgi sugalvosiu, kad nors padavanoti jums irgi galbūt surasiu. Taigi, taip mes ruošėmės kalėdam. Nu, jie metam, jau prasidėjo, turbūt aš net greičiau negu Maksimą, žinau, Maksimą pardavinėje glūtės, nežinau. Taigi, gaudykit iš Evgenijos tas tikras glūtės, kurios ne tik tai nudžiugins jūs, sukels šypsiną, bet iš tikrųjų pakeis jūsų gyvenimą. Naudokitės tom. Ačiū visiems už jūsų norių. Ačiū už komentarus, ačiū už laikus, ačiū už pasidalinimus. Smagu, kad jūs esat. Taigi, ačiū visiems. Gaudykit savo dovanas, visi kiti ateikit, nelaukit, įsigykit. Nu ir kviečiu visus iki penktadienį prisijungti į iš mokyklos kursą. Patikėkit. Tai visi pinigai verti to. Aš garantuoju. Ačiū visiems, draugai. Labanakt. Nu ir iki.